Laikas – fundamentali materijos egzistavimo forma, egzistuojanti objektyviai. Laikas yra neatsiejamas nuo judančios begalinės materijos. Viskas sudaro tik laikas ir erdvė. Žmonės norėjo laiką apskaičiuoti ir kartais net sustabdyti arba atsukti atgal. Visgi, šį kartą susitinkame pasikalbėti apie laiką ir jo matavimą mūsų planetoje. Kviečiu į kiekvienos sekundės vertą kelionę. Klaipėdos senamiestyje įsikūręs laikrodžių muziejus jums padės susipažinti su tūkstančius metų siekiančia laikrodžių konstrukcijų istorija bei jų formų raida. Kaip atsirado šis vienintelis Lietuvoje ir visoje Šiaurės Europoje unikalus laikrodžių muziejus? 1978 metais Klaipėdoje surengta pirmoji Lietuvoje senovinių laikrodžių paroda sulaukė didžiulio lankytojų susidomėjimo. Tada gimė idėja įkurti laikrodžių muziejų. Ir 1979 metais buvo įsteigtas Lietuvos dailės muziejaus laikrodžių skyrius. Kartu su skyriaus darbuotojais būsimojo laikrodžių muziejaus koncepciją sukūrė dizaineris Romualdas Martinkus. Buvo susisteminta informacija apie laiko matavimo prietaisų raidą, laikrodžių rūšis ir formas. Suformuotas laikrodžių rinkinys. Lietuvos dailės muziejaus padalinys laikrodžių muziejus buvo atidarytas 1984 metų Liepos 27 dieną. Restauruotas pastatas, kuriame įsikūręs laikrodžių muziejus, tai 18 amžiuje pradėta statyti Klaipėdos patricijų rezidencija. Vėliau pirklių ir bankininkų perstatyta. Dabar tai laikrodžių rūmai, turintys neoklasicizmo architektūros bruožų. Muziejaus istorinėme parke tarp išlikusių retų medžių įrengta veikiančių saulės laikrodžių ekspozicija. Ar galite įsivaizduoti savo gyvenimą be laikrodžio? O kokie jie buvo prieš šimtus metų? Pažinti laiką, išmokti jį skaičiuoti nuo seno bandė visos civilizacijos. Ir kas įdomiausia, kad pasaulio tautos laiką suprato skirtingai. Ar žvakė gali būti laikrodis? Kodėl laikrodžiai seniau turėjo tik valandinę rodiklę? Ir kuo ypatingas Klaipėdos gaisrinės laikrodis? Apie viską papasakosiu plačiau. Jei šiame virtualiame ture, keliausite su manimi.